Sveikinam sunkiai šartą pergalę prieš grupės lyderius. Trumpai pasidalinkit mintim, kuo skiriasi pirmidų keliniai nuo ketvirto galbūt. Pirmas dalykas, galbūt užsivedimo prasme. Užsivedėm biškai, pamatėm, kad galim gintis prieš vyrus, galim stumdyti ir mes. Biškai atsirado kova, pasistumdėm ir viskas atvedė iki galbūt rezultatą. Po dviejų kelinių berods atsilikinėjot 18 taškų persvarą. Kas, kaip radot, jeigu sugrįžti varžybas ir galų galėm iškovoti pergalę? Noras kovoti, eit ir viską pasidarėm. Pačio dalami tritaškiai varžybų gale sukaupta patirtis, sėkmė ar... Šiandien manau, kad sėkmė ir visų vyrų darbas. Ačiū. Ačiū. Jurbarkėt, jurbarkėt, jai! Jurbarkėt, jurbarkėt, jai!